Sveiki, brangūs žiūrovai ir klausytojai. Šiandien tyrinėsime Bibliją, su jumis būsiu aš Laurynas ir pastorius Vytautas. Sveiki. Taigi, tema visų kovų kova. Įsimintina eilutė sako, nei prieš tai, nei po to nebuvo tokios dienos kaip ši viešpačiui paklausius žmogaus balso. Tikrai viešpats kovojo už Izraelį. Amen. Vytautai, Biblija pilna kovų. Kovų nuo dvasinių iki fizinių, materialių, nematerialių. Apie kokią kovą mes čia kalbam ir kodėl jinai būtent tokia išskirta, kad kovų kova? Na, be abejo, čia Jozuės knyga ir be abejo tai ta pirmoji kova, kurioje Izraelis galėjo patirti tą Dievo galybę. Tai yra, kai Dievas kovoja už juos, kai buvo nugriautos Jericho sienos. Ir va, taip tiesioginis toks Dievo įsikišimas ir taip matomas ir toks ryškus iš tikrųjų tarsi iliustravo, kad Dievas tarsi pasakė, tai mano kova, aš kovosiu už jūs. Ir aišku, bendrai ir mūsų šios dienos tema tai yra va, ta didžioji kova, tai yra kova tarp Kristaus ir šėtono. Kartais žmonėms buvo duodama akivaizdžiai įsitikint va, šitos kovos, va, tuos niuansus pamatyti, akivaizdžiai pamatyti, va, kaip ta kova vyksta žmonių gyvenime, kova už kiekvieno iš mūsų širdį, už mūsų tikėjimą. Jozuės 5 skyrius 13-15 eilutės. Atsitiko taip, kad Jozuė, būdamas netoli Jericho, pakėlė akis ir pamatė priešais save stovintį vyrą su ištrauktu iš makšties kalaviju rankoje. Jozuė priėjo prie jo ir tarė, ar tu iš mūsiškių ar iš priešų? Šis atsakė, nei vienas, nei kitas. Esu viešpaties kariuomenės galva. Dabar aš atėjau, Jozuė parpuolė kniūbsčias ir išreikšdamas pagarbą tarė, ką mano viešpats įsako savo tarnui? Viešpaties kariuomenės galva atsakė Jozuė. Nusiauk kojų apavą, nes vieta, kurioje stovi šventa. Jozuė taip ir padarė. Taigi, čia net nežinau, nuo kurios pusės pradėti klausti. Kas tai? Pristatyk šitą situaciją, pakomentuok apskritai. Na, taip, iš tikrųjų, pamačius ginkluotą vyrą, kai tu atėjai į priešo teritoriją, tai pirmiausiai, aišku, kyla mintis, savas ar priešininkas, nes iš tikrųjų čia ir savų armija, ir priešų, tai be abejo toks natūralus Jozuės klausimas. Tačiau atsakymas labai stebina, kai jis klausė, ar mūsų, ar priešų, atsakymas nei tas, nei tas. Tai yra, kitaip sakant, ten iš vis originalė ne, tiesiog atsakymas, nu, tai yra, supras kaip nori, kad, reiškia, tas asmuo, reiškia, duoda suprast, kad neatspėjai vienu žodžiu, nei mūsiškis, nei priešas. Iš vis aš netapatinu save su kažkuo tai. Ir tarsi kviečia, sako, tu su manim susitapatink ir sako, esu viešpaties kariuomenės galva. Viešpaties kariuomenės galva, nu, tas žodis ten originalų kalboje, kiek girdėjau komentarus, tai reiškia, jis kartojasi dar vienoje vietoje, parodytas dar vienoje vietoje, tai yra Danieliaus 8 skyriui, galybių vadas ten įvardinta. Tas pats žodis hebrajų kalboje. Čia 11 eilutė sako, net su pačiu galybių vadu jis įžūliai elgėsi ir iš jo atėmė kasdienę deginamąją auką ir išardė jo šventąją buveinę. Tai akivaizdžiai kalba apie šventyklos, apie vyriausią kunigą, dangiško šventyklos vyriausią kunigą, kuris laiške hebrajam įvardintas Jėzus būtent, jisai vyriausias kunigas. Tai čia kaip ir jo tapatybė savotiškai atskleista. Tai yra tas galybių vadas, kariuomenės vadas, arba kaip suprantam, ta galybė arba ta kariuomenė tai yra angelai. Ir jis va taip prisistato ir Jozuė iš karto išreiškia jam pagarbą. Tai yra, sako,
vesk mus. Ar ne? Ir dar viena užuomina, tokia irgi tarsi surišanti mus su dar viena rašto vieta, nes viešpaties kariuomenės galva atsakė Jozui, nusiauk kojų apavą, nes vieta, kurioje stovi šventa. Jozui taip ir padarė. Tai yra akivaizdi nuoroda į Išėjimo, berods 3 skyrius, ar ne, kai Mozei pasirodė degančiam krūme Dievas. Ir nusiaut kojas reiškia, tai turėk omeny, tu esi Dievo akivaizdui dabar. Tai yra šitas kariuomenės vadas, jis aiškiai prisistato kaip dieviškos prigimties asmuo. Reiškia, kaip Dievas prisistato. Nes jeigu pastebėjai, tenai, kur rašoma jau apie kunigų tarnavimą šventykloje, kada Mozės nurodymai duoti, reiškia Dievo nurodymai per Mozę aprašo būtent kunigų tarnavimo tuos visus detalės ir niuansus, kunigai šventykloje galėjo būti tik basi, nes jie buvo Dievo akivaizdoje. Tai yra būtent tas Dievo buvimas, o čia irgi šitoj vietoj Jozuė aiškiai parodytas. Jisai žinodamas Mozės patirtį, savo mokytojo, reiškia, kuriam jis tarnavo, jis iš karto suprato, su kuo turi reikalą. Priminė man tokį momentą, kai dar buvau studentas, visai šviežas, nežinau, 18 gal buvo man. Vilniui kažkada tai jam ir užkliupo toks vasaros lietus, žinai, bet jau tokia liūtis užėjo, žinai, nusimoviau batus, basom buvau. Ir kažkokia bažnyčia buvo šalia. Ir užėjau į tą bažnyčią, žinai, basom. Toksai buvo, aš toks šlep, žinai. Ir tenai paskui pasirodo, kad ten buvo žydų sinagoga. Bet nieks manęs neišvarė, žinai, aš ten šlep turistas, žinai. Įėjau, bet kažkaip visi ten balkonė buvo, iš balkono į mane ten taip žiūrėjo kreivai, žinai, bet aš įėjau, pasidairiau, išėjau, žinai. Bet tai priminė man tą tokį, žinai, įėjau, nusiovė batus. Dievas tave įvedė į savo artumą tokiu būdu, ar ne? Paruošė iš karto tokiu būdu. Tai va dabar man tas labai prisimena, nes atsimenu tas toks momentas, žinai, kad ateini šlapiom kojom ant šaltų grindų, žinai, ir šlepsi, ir visi kiti žiūri, bet nieks nieko tau nesako, žinai. Tai gerai, bet vis tiek situacija čia yra labai keista. Tai pirmiausiai, kodėl reikėjo Jerichą nugalėti? Galėjo eiti, praeiti pro šalį, pasistatyti savo miestą. Tai buvo kažkoks tai taškas, kurį jie turėjo perimti. Na be abejo, tvirtovė. Šiaip, žinai, visoje karyboje, jeigu tai pasižiūrėtų užpuolant kraštą, tai visais laikais tvirtovės, būtent tvirtovės įtvirtinti miestai, tai buvo raktas, galima sakyti, nuo tos valstybės. Ir norint užimti valstybę kažkokią, tai užimti jos teritoriją, reikia sugriauti pilis arba jas užimti. Nes tai yra atramos taškai, galima sakyti, tokie strateginiai taškai, iš kuriuose yra maisto atsargos, kuriuose yra žmonės susikaupę, ar ne, armija, ir palikti užnugarį į tvirtovę, tai reiškia palikti priešą užnugaryje ir jis tau bet kada gali smogti, žinodamas tą kraštą. Taip kad, natūralu, kad reikėjo užimti tuos miestus, reikėjo visus užimti. Tai buvo, Tik tai visais laikais strategija. Jo, yra skirtumas, kur yra tvirtovė įsitvirtinę vienoje vietoje ir kur yra piligriminė tauta, kurie atkeliauja. Ta prasme, tie, kas įsitvirtinę, tai nepalyginamai vis laik būna stipresni už tos, kurie keliavimo, kaip sakyti, būkliai. Be abejo, taip. Jo labiau, kad paimti tvirtovę visada reikia tam tikros įrangos, reikia arba mažiausiai reikia turėti daug laiko ir daug maisto atsargų, kad tu galėtum apsupti ir reiškia tą tvirtovę paimti, apgultim, kitaip sakant, ilgą apgultim, kada tvirtovėje žmonės pradeda badauti ir taip toliau. Vienu žodžiu. Gerai, ir čia mes matom, kad pasijungia kaip Dievo armija, jinai fizinė, jinai dvasinė, jinai tarp žmonių, ne tarp žmonių. Taip.
Čia Dievo įsikišimas labai aiškus ir Dievui reikia tik tai, jis kovos su žmonėmis, ar ne, bet Dievui reikia to susivienijimo, kitaip sakant, jam reikia žmonių paklusnumo. Jis kovos žmonių kovas, jis kovoja žmonių kovas, jeigu žmonės paklūsta jo nurodymams. Tai yra, su Dievu reikia bendradarbiauti. Čia savo iniciatyvos rodyti nereikia, ten pult sienas reiškia ir arba bandyti eit papirkinėti ten ar dar ką nors, daryk tai, ką Dievas sako. Kitaip sakant, jis kovos su tavim, bet jam reikia tavo pasitikėjimo, visiško tavo pasitikėjimo. Tai man tokį neužtikrintumą vis suduoda tas momentas, kur kartais Dievas labai kovoja už žmogaus gyvybę, o kartais jis jį paaukoja. Tarsi, tu realiai negali žinoti, ar vienoje ar kitoje situacijoje tu būsi paaukotas dėl didesnio gėrio, ar bus išgelbėta tavo gyvybė. Na, mūsų tikslas tai, aišku, laimėti amžiną gyvenimą. Tai yra mūsų tikslas ne gyvybę šioje vietoje išsaugot, kaip Jėzus ir sakė, prisimeni savo mokiniams. Kas išsaugo savo gyvybę čia, tas praras ją amžinybei. Tai yra kovoti už savo gyvybę šitoj žemėje susivienijus, tai yra atėjus į sandorą su Dievu, yra labai pavojinga. Tada tu nustoji būti Dievo įrankio. Ir tu taip teisingai, tu turi būti pasiruošęs viskam, nes Dievas kaip jis tave panaudos, tavo tikėjimą kaip jis panaudos, galbūt kaip sėklą, kad laimėt dar daugiau žmonių. Šlovė Dievui. Tai yra, jis taip nusprendė panaudoti. Bet jis, kaip sakoma, duodamas išbandymą kažkokį duos ir jėgų. Jo, bet mūsų vis tiek tikslas toks begalinis. Na, kaip mes meldžiamės už sveikatą, meldžiamės už šitą, už saugumą, už saugumą kelyje, už saugumą gyvenant. Mes labai daug dedam pastangų, kad išsaugot savo gyvybę. Tiek maldose, tiesiog natūrali būklė. Žinai, savisauga. taip, nuo to priklauso labai iš tikrųjų ir atsakas į mūsų maldas. Jeigu mes tik tai už save ir už savo gyvybę šioje žemėje, na tai tada, kaip apaštalas Paulius pirmam laiške Korintiečiam, ten 15 skyriui sako, tada mes labiausiai apgailėtini iš visų žmonių, ar ne? Tai yra iš tikrųjų tada beprasmiškos mūsų maldos, nes jos tik tai mūsų įgeidžiam patenkinti, kaip Jokūbas sako. Reiškia, mūsų malda vis dėlto turi būti nukreipta į Dievo interesus. Ir šiuo atveju būtent susivienyti su Dievu ir pasiduoti jo vedimui, reiškia eit tenai, kaip jis veda, jis turi kovą, jis yra ta kova, jo yra didžioji kova, tai yra Kristaus ir šėtono kova, tai yra svarbiausia kova šitoj žemėje. O jeigu mes tos kovos kontekste dar bandom ir savo kovą kažkokią kovo, tai yra už savo gyvybę, ar ne, tai yra mes tada, iš tikrųjų labiausiai apgailėtini, tai yra mes nesam vieningi su Dievu, nes mūsų interesai gali išsiskirti. Ir meldžiantis už savo sveikatą, geras dalykas melstis už savo sveikatą, bet palik Dievui laisvę, jo valiai laisvę, tai yra, kaip Dieve, kaip tu nori, kokia tavo valia iš tikrųjų, o gal tau geriau, kad aš sirgčiau, kaip ir prisimeni Pauliaus istoriją, kai jisai sako, 3 kart meldžiausi, o Dievas sako, gana tau mano malonės, vienu žodžiu užtenka. Būsi su tuo dygliu šone, ar ne, tai yra, būsi su ta liga. Man reikia tavo silpnumo. Šiuo atveju man geriau, kai tu esi silpnas, o ne kai stiprus. Nes kai tu stiprus, priskaldai malkų. Bėgi prieki manęs, pridarai visokių bėdų, o po to man jas taisyti reikia. Tai yra, būk silpnas ir sek paskui mane. Nebijok. Aš viską sužiūrėjau, aš žinau, kaip turi būti geriau. Dėl to palikti Dievui tą laisvę veikti savo gyvenime, tai ir yra bendradarbiauti su Dievu. Kad jis naudotų mane, o ne aš naudočiau jį. Šiuolaikiniai sociologai labai pabrėžia, kad šiais laikais gyvybė yra labai pervertinta. Lyginant su ankstesniais laikais, kai to nebuvo užtikrintumo ir todėl buvo daug žmonės dvasingiškesni, pavadinkim, nebūtinai į vienokius ar kitokius dievus linkę, žinai. O šiais laikais tipo visi tokie tapę dievaičiai, žinai, o dievaičiai svarbiausia savo gyvybę išsaugoti.
Taip, ta humanizmo ideologija, kuri išmetė, kaip sakoma, Dievą iš Dievo įstatymo, pasiliko tik tai, reiškia, mylėk savo artimą, ar ne, tai yra va, ta ideologija, aukščiausia jos vertybė yra žmogaus gyvybė. Bet va čia suvokt, kad yra dar didesnių vertybių, Dievo akyse yra daug didesnė vertybė, ne mano gyvybė, o mano tikėjimas juo, pasitikėjimas juo. Tai yra, jis yra didžiausia vertybė mano gyvenime. Aš norėčiau tai būti, aišku, nepasakysiu, kad visada taip išeina, dėja, bet čia pastebėti savo gyvenime, va šitą niuansą, tai va, tas galbūt teisingiausias ir geriausias savo tikėjimo įvertinimo kriterijus. Pamatyti, kas yra didžiausia vertybė mano gyvenime. Mhm. Įdomiausia dar toks momentas, kad mąstant, kad didžiausia vertybė yra tavo gyvybė, iškyla didžiausias savižudybių šitas reitingas. Toksai Ir nekeista, paradoksas. jo, paradoksas, jo, atrodo, visi atliktai turėtų vertinti, bet vėlgi čia, yra, aišku, įvairių priežasčių ir čia jau atskira tema gal. Jo, bet čia mes... Bet čia irgi didžiosios kovos dalis, nes Dievas siekdamas išgelbėti žmogų, jis nori pirmiausiai atvesti pas save ir suteikti jam va tą tvirtą pagrindą gyvenime, teisingas vertybės, kad jis teisingai vertintų save šitam gyvenime. Matai, prie ko aš vedu, žinai, prie tos kovos danguje, prie tos asmeninės kovos ir apskritai prie bendrosios kovos, žinai. Mes ir tas toks momentas, kiek iš mūsų esame šioje kultūroje pasiruošę, tarkim, už Dievo gyvybę atiduoti. Tai yra labai neįprasta mintis, gal įprasta ten tuose kraštuose, kur medžioja krikščionis, žinai, mums labai svetima, žinai. Tai vat ir šitas, ir tas karas, žinai, kaip kažkam buvo kasdienybė, žinai, atiduoti gyvybę už ten tautą Dievą, žinai, už šventą tikslą, pas mus labai toksai kaip ir prioritetas gaunasi savo gyvybę, o ne didžioji kova. Šitos minties aspektu pakalbėkime apie kovą danguje. Na taip. Apreiškimų 12, nuo 7 iki 9 eilutės. Ir užvirė danguje kova. Mykolas ir jo angelai kovojo su Slibinu. Ir kovėsi Slibinas ir jo angelai. Bet jie pralaimėjo ir nebeliko jiems vietos danguje. Tai buvo išmestas didysis Slibinas, senoji gyvatė, vadinamas velniu ir šėtonu, kuris suvedžiodavo visą pasaulį. Jis buvo išmestas žemėn ir kartu su juo buvo išmesti jo angelai. Kartu automatiškai klausimas, tai jeigu jau pralaimėjai, tai jau turi išmesti iš visi bedugnę kur nors, o ne pas mus. Žinai, kodėl dar, tai jeigu nugalėjai, tai nugalėjai, bet čia yra paliktas antras šansas. Na, antras šansas galbūt iš tikrųjų ten toliau, jeigu paskaitysim, tai vis dėlto jis ėmė žemėje numestas, suprasdamas turys mažai laiko, jis pradėjo persekioti žmonės, tikinčius Dievu, pasitikinčius Dievu. Tai vis dėlto iš tikrųjų lieka dar vienas labai svarbus aspektas tos kovos, kadangi Dievas kovoja ne tik su šėtonu, šiaip aplamai tik tai jį nugalėti, bet jis nori atsijoti ir tuos, kurie pasitiki Dievu arba kurie pasitiki šėtonu. Tai yra, kokią pusę žmogus užims. Ir tam šėtonas numestas ir jam dar duota laiko, reiškia, gerai, kaip sakoma, atsirink savuosius, kas tavim tikės. Tai va, čia tas atsijojimo periodas, kuriame mes šiandien gyvenam ir jis eina į pabaigą, kaip mes suprantam, pagal ženklus tam tikrus, eina vis arčiau pabaigos. Ir kiekvienas turi priimti principinį sprendimą, kieno aš pusėje esu šitoj kovoj. Neutralios vietos nėra. Tai yra pasilikti būti stebėtojus ir galium neišeina. Tu turi būti arba ten, nes Dievui reikalinga padaryti galutinį sprendimą, pasiimti savosius, o šėtoną su jo visais šalininkais atitinkamai sunaikinti. Tai yra, tas turi būti padėtas taškas šitoj kovoj.
Tai nėra amžina kova, kaip kai kurios filosofijos, tarp kitko, aiškina, kad va čia gėrio ir blogio kova, tai tokia amžina kova, kurioje ten, na, teko girdėti tau turbūt tos filosofijas, kad be šešėlio mes ir nesuprasim, nematysim daiktų, reiškia, ir nesuprasim šviesos reikšmės ir taip toliau. Vienu žodžiu, va, tos visos idėjos apie yin ir yang ir labai panašius dalykus. Tai yra, pas Dievą ši kova yra baigtinė, jinai turi baigtis. Tiesiog kiekvienas turi priimti sprendimą, kieno pusėje jis bus. Tam duotas laikas. Jo, girdėjau, tai čia labai, labai daugelis taip mąsto, kad turi būti gėrio, blogio, kad išsikontrastuotų gėris. Kitaip Taip, taip. nebus ką veikti. O ką veikti toje amžinybėje, jeigu neturi su kuom kariauti. Bet čia gal neatsižvelgiama į tai, kad mes jau taip suprantam, kad mes, žinai, kaip sakyt, karys grįžęs iš karo daugiau ir nebelabai sugeba asimiliuotis be karo, žinai. Ta prasme, grįžti į visuomenę, bet tau vis tiek jau tas, kaip sakyt, kraujyje. Taip ir mes nuodėmė, žinai, kaip turim, mes neįsivaizduojam, kaip galėtumėm gyventi be kovos. Su kažkuo, žinai, su kažkuo reikia kariauti, konfliktuoti. Tai tuo pačiu dar gali pasakyti Izaijo 14, 12, 14. Na taip, čia aprašytas tas slibinas, velnės, šėtonas, senoji gyvatė, viena žodžiu, jis aprašytas, tai jo atsiradimo istorija savotiškai aprašyta ir pas Izaiją, ir čia pas Ezekielį. Taigi Izaijo 14 nuo 12, ar ne? 12, 14. Aha, tai nupuoliai iš dangaus aušrinė, aušros sūnau, kaip tave sukniubdė ant žemės, tave, kuris išguldėjai tautas, kadaise maniai savo širdyje. Užlipsiu į dangų viršum Dievo žvaigždžių, iškelsiu savo sostą. Atsisėsiu ant kalno, kur renkasi dievai, pačiuose šiaurės pakraščiuose. Užlipsiu ant aukščiausių debesų ir prilyksiu aukščiausiajam. Pasakyti, šiaurės pakraščiuose. Ar žinai tą vietą pranašystės, man atrodo, ten, kur Jono pranašystėse, kur apie Dievo sostą kalba, kad ten žaižaruoja esmeraldo, ar kaip ten atrodo, žaliu tokiu akmeniu žaižaruoja. Sulygintas švytėjimas Dievo sostos su kažkokiu brangakmeniu. Ar smaragdas. Ar safyras, ar smaragdas, aš dabar neprisimenu. Smaragdas žalsvas, safyras yra žydras, taip. Ir kažkas sulygino, sako, jum nepanašu, tai į šiaurės pašvaistę. Iš tiesų labai, labai įdomus sulyginimas. Na taip, izraelitų supratime be abejo tai buvo kažkur tai šiaurėje, ar ne, kažkur tai ten, nu, vienu žodžiu. Kaip bebūtų, bet žmonės tais laikais stebėdami dangų, jie turėjo tam tikrą įsivaizdavimą ir dangus irgi buvo jiem toks, jie atidžiai stebėjo žvaigždės ir vis dėlto ta poliarinė žvaigždė ir jiem švietė kažkuria prasme, nes tai buvo nejudantis taškas, visos žvaigždės juda, o šita nejuda, kažkodėl stovi kaip įkalta. Tai be abejo, jiem darė įspūdį. Na ir dar kiti dalykai, aišku, ten jų supratimu, kad šiaurėje kalnas yra, ant kurio gyvena Dievas. Na, žmonės galbūt neturėjo tokių žinių, kurios mes šiandien turim, be abejo, ir jie turėjo savo tokį įsivaizdavimą Dievo buvimo vietos. Išėjimo 2, 23, 25. Po to praslinko daug laiko, mirė Egipto karalius, izraelitai dejavo, lažo slegiami ir šaukėsi pagalbos. Jų šauksmas iš vergijos pakilo ligi Dievo, išgirdęs jų dejonę, Dievas atsiminė savo sandorą, sudarytą su Abraomu, Izaoku ir Jokūbu. Dievas pažvelgė į izraelitus ir atkreipė į juos dėmesį. Čia tokia mintis yra, kad Dievas yra galiūnas. Čia dar Išėjimo 12, 12, 13, žinai. Čia daug vietų Išėjimo skyriaus paminėta. Bet pati sąvoka, kad Dievas yra galiūnas, kuom tu tai galėtum pakomentuoti?
Na, tai, ką jis padarė Izraelitų akivaizdoj. Na, iš tikrųjų, Kas tas Dievas, galiūnas? Kas tas galiūnas apskritai? Terminas. tu turi omeny iš hebrajų kalbos, ką reiškia? Aš turiu minėti apskritai, kodėl būtent įvardintas kaip galiūnas. Nu, jau atrodo, kad Dievas visagalis, jau viskas tom pasakyta. Jau į visagalį atrodo įeina visi terminai, žinai. Taip, galiūnas šiuo atveju be abejo Egipte, tai ką patyrė Izraelis, tai buvo dievų kova. Ir šiuo atveju, o toj kovoje jie buvo stebėtojai. Jie buvo, taip, jie liktai Dievo pusėje, ar ne, jie šaukėsi Dievo, bet dar nebuvo užtikrinti, nes prisimeni, kiek jie, kaip čia pasakyti, priekaištavo Mozei, ar ne, kur čia kišiesi, čia mums tik tai dar daugiau pastiprino tą lažą ir taip toliau. Tai yra, Dievas tarsi padėjo jiems suprast va, tą savo galę, savo galybę, ar ne, nes iš esmės tai buvo dievų kova. Dievo su tais netikrais Egipto dievais. Nes ten daug, jiem ir, reiškia, egiptiečiam ir Nilas buvo dievybė, kurią Mozė krauju pavertė, ar ne, tai yra Dievas per Mozę. Ir varlės jiem buvo dievybės, reiškia, ir vienu žodžiu visa, kas Nile gyvena ir taip toliau. Tai yra jie ir egiptiečiai, ir izraelitai stebėjo dievų kovą, jų akyse vyko ir izraelitai ten turėjo galimybę įsitikinti savo dievo galybę, va, tą jo gale. Jis galiūnas jiem pasirodė ir iš tikrųjų tas, kuris kovoja už juos, jis pasirūpins, kad jie būtų išvesti. Praktiškai jie ten iš vis nieko nedarė. Egipte tai yra buvo jų tiesiog, paskutinį veiksmą, tai yra jie patepė savo su avinėliu, Paschos avinėliu, reiškia, jie padarė va, tą veiksmą, kad Dievas išskirtų juos būtent. Be abejo, jie paklusdavo ir kad reikia nuo krušos pasislėpti ten ir taip toliau, bet didžiąją dalim, tai va, jie ten nieko nedarė praktiškai. Jie tik tai stebėjo savo Dievo galiūno veiksmus. Turėjo tokį džiaugsmą, reiškia, matyti, kaip buvo paniekinti Egipto dievai. Žinai, iš to momento pasakysiu, kaip ir gražu, ta prasme įspūdinga, bet iš kitos pusės 400 metų. 400 metų tu lauki to galiūno. Vergyjoj. Nėra daugoka, Vytautai. Pacituočiau Petro laiško žodžius, ar ne, kad pacituok. 1000 metų kaip viena diena, o viena diena kaip 1000 metų. Tai iš tikrųjų, žmonių supratimu be abejo, tai laikas, bet viskam reikia laiko. Galų gale turėjo praeiti laikas, kai, kaip čia pasakyti, Dievas turėjo išvesti juos į pažadėtąją žemę. O pažadėtojo žemėje, ten jos gyventojų, tai yra Kanano gyventojų, nuodėmių saikas turėjo prisipildyti. Supranti, Dievas viską sustigavęs taip, kad viskas būtų savo laiku. Jeigu jis atvestų anksčiau, ką jie darytų? Prisimeni, kaip Kanano gyventojai, pavyzdžiui, elgėsi su Abraomu, kaip jie jį gerbė. Įsivaizduok, jeigu tuo metu Dievas būtų atvedęs savo tautą ir sakytų, nukariaukit juos. Už ką? Kaip juos išnaikinti arba išvaryti iš to krašto? Jie buvo pakankamai Dievo baimingi ir jie priėmė Abraomą kaip didžiausią autoritetą, kaip viešpaties kunigaikštį. Prisimeni, kaip jie jį vadino, kad jis Dievo kunigaikštis ir jis čia, kaip jam viskas, kaip sakyti, imk tą žemę veltui. Prisimeni, kaip jam siūlė, kada jis atėjo pirkti žemę Sarai palaidot. Tai yra, iš tikrųjų, viskam turi ateiti savo laikas ir Dievas viskam turi paruošti. Ir tą patį Izraelį, kad jų prisidaugintų, nes vis dėlto Egipte buvo labai palankios sąlygos, kol, aišku, vergienė atėjo, jiegi ne visus 400 metų vergavo. Ten tik tai paskutinis faraonas pradėjo juos spausti. O taip tai jie ten pakankamai jų prisidaugino, jie padidėjo. Tai yra viskam Dievas turi savo laiką ir savo planą. Matai, ta vergystė, žinai, irgi vergystėje nelygų, žinai. Mes irgi yra žmonių, kas ir po 12-14 valandų dirba kasdien. Kuom tai nevergystė? Supratai, kur miegas yra prabanga, o kuom tai nėra moderni vergystė, žinai.
Kiekvienas turi savo Egiptą, ar ne? Tai yra, Jo, nes tu iš realiai kurio pabandyk. Dievas kviečia išeiti, ar ne? Tai yra nori išvest mus. Nu, tai čia, žinai, irgi mes lyginam per savo prizmę, žinai, automatiškai per šiuolaikinį supratimą. Tai Taip, ir šiuo ir atveju be abejo norėčiau dar pataisyti, kad aišku, ne pats darbas yra vergystė, ar mūsų darbdaviai yra vergvaldžiai, ar ne, bet mūsų norai, noras daugiau turėti, noras, va, tas godumas arba baimė dėl ateities ar dar kažkas, va, visi tie dalykai, jie yra iš tikrųjų mūsų vergvaldžiai. Yra mūsų vergvaldys, yra mūsų prigimtis, kuri nepasitikėdama Dievu kabinasi ir bando susikurti savo įvairiausius saugumo tokius saugumo tvirtovės pasistatyti savo. Ir būtent va tai ir mūsų didžiausias vergvaldys yra. tai dar toks yra momentas, o ką žmonės pagalvos? Ir viskas. Ir Tai žmogus irgi visą yra gyvenimą vergvaldys. jo stengiasi, viską daro, kad tik tai apie jį kas nors nepagalvotų, kaip nors ne taip. Taip, taip. Žinai, yra, kaip čia pasakyti, trys išdidumo formos, o ten prisimeni kaip, nu, ne trys, gal jų daugiau, bet va, tris pagrindinės įvardinsiu, kur skaitėm apie Liuciferį, reiškia apie tą šviesos angelą, kuris po to tapo šėtonu, reiškia va tuo išdidumas. Išdidumas reiškiasi labai įvairiom formom. Šėtono atžvilgiu tai buvo aš noriu, kad visi manimi žavėtųsi, ar ne? Tai yra, vat, jis vat, pradėjo gėrėtis ir grožėtis savimi. Tai yra viena iš tokių formų. Yra dar kita išdidumo forma, kuri, na, jeigu nesuveikia žavėtis, tai aš noriu, kad visi manęs bijotų. Tai dar viena, reiškia, išdidumo forma. Na ir dar tokia, ir ko gero jinai pati populiariausia, aš noriu, kad visi manęs gailėtųsi. Tai yra, žinai, tokia aukos pozicija, reiškia, kad vat, visi manęs gailėkitės. Ir dauguma šiandien, jeigu girdėjai žmonės susitikę, apie ką pasako, apie savo bėdas, kaip jam blogai, reiškia. Arba pradeda, reiškia, ginčytis, o kuriam blogiau iš tikrųjų yra, kas labiau serga ir kas labiau ten ir taip toliau. Tai vat, bet visa tai yra išdidumo formos, visos vat, jos yra tik tai apie tai. Tai vat būtent, kad ką žmonės apie mane pagalvos, tai čia vat, būtent su tuo susiję. Mes norim, kad žmonės manim žavėtųsi, arba manęs kraštutiniu atveju bijotų, nu, arba bent jau gailėtųsi. Išėjimo 14, 13, 14. Išėjimo 14, taip, 13, 14. Bet Mozė sakė žmonėms, nebijokite, tvirtai laikykitės ir pamatysite išgelbėjimą, kurį viešpats jums šiandien suteiks. Egiptiečių, kuriuos dabar matote, daugiau niekada nebematysite. Pats viešpats kovos už jus ir jūs, o jūs nutilkite. Ir 25 eilutė. Ir 25 eilutė, taip. Jis taip įklampino jų vežimų ratus, kad tie vos besisuko. Egiptiečiai tarė, bėkime nuo Izraelitų, nes viešpats už juos kovoja su Egiptu. Taigi, kaip dabar yra su tuo įtraukimu į karą? Ir eini į karą, ir Dievas sako, aš už jūs kovosiu. Na, taip. Iš tikrųjų, Dievas davė labai daug pavyzdžių. Išvesdamas Izraelitus, jisai nebereikalo, iš tikrųjų sustojo. Nu, galėjo iš karto praskirti jūrą, pereina per jūrą, dingsta, reiškia, egiptiečiam iš akių tie atvažiuoja prie jūros, įsivaizduok su vežimais. O kur dingo Izraelitai? Pėdos iki pležiai, iki jūros ir dingo, ir viskas, ir jų nėra. Nu, nuskendo ten dar kažką tai. Ne, jisai palaukia, jisai sustabdo egiptiečius ugnimi, reiškia, palaukia, kol jie ten vienu žodžiu prie ugnies bus. Atrodo, jis daro viską, kad izraelitai įsitikintų, Dievas už juos kovoja. Tai yra, kad jie pamatytų savo akimis Dievą kovojantį, va tą galiūną, kaip tu pasakei. Tai yra, jis tęsia toliau, reiškia, ir nori, kad jie irgi pasitikėtų. Ir dėl to sako, nu, kaip jis ten pasakė,
užsičiaupkite, ar ne, nutilkite, o jūs nutilkite, Mm. užsičiaupkite, Jo. nes jie ten bambėjo, reiškia, ir jau Mozė atvedė čia mus mirti, ką Egipte trūko kapų ten ir taip toliau. Jis sako, nutilkite, viskas, Dievas už jūs kovos. Pasižiūrėkite, pažiūrėkite tą, nu, nežinau, šiandien daug kas turbūt norėtų, nustato, jeigu teko tau, aš tai istorinius filmus taip mėgstu pasižiūrėti kartais ir ypač tos, kurie ten ypatingai tokie grandioziniai, tokie kaip ten, sakysim, Aleksandras ar ne filme, o tas Gaugamelų mūšis, reiškia, su persais, daleiskim, tie iš paukščio skrydžio viskas matosi. Tai įsivaizduoju, o čia izraelitai turėjo galimybę pamatyti, kaip Dievas kovoja, kaip jis tvarkosi su tais reikalais, tai yra su savo priešininkais ir su jų priešininkais. Įdomu, kad biblinė tematika, kai daro filmus, tai visiškai išima Dievo buvimą ir padaro kažkokį misticizmą, kažkokį stabmeldžiavimą, jeigu esi pastebėjęs. Yra, nors vėlgi, žiūrint kokiuose senesniuose, mažiau to yra, Jo, naujesniuose daugiau, vis daugiau tai atsiranda to. Tai pas mane buvo draugai, sako, o mes žiūrėjom čia apie Nojų filmą. košmaras ten. Vat tas filmas, kurį ten iš tikrųjų Aš galima. pasižiūrėjau ištraukas, nu tiesiog visiškai, prie ko čia, ta prasme, ir jie skaito, kad va, jau kaip ir gali diskutuoti su manim, kaip ir vos ne Bibliją skaitė dabar. Aha, Jau. taip. O tai yra taip toli nuo švento rašto iš tiesų, kas ten Ten iš parodyta. vis ten savo interpretaciją, ten net arti negulėjo, kaip sakoma. Dar apie išėjimą, o, pavyzdžiui, ten, jeigu žiūri irgi išėjimo, pagal išėjimo knygą daug yra filmų ir vat, būtent tą karaliai ir pranašai ir karaliai atrodo, kaip jis ten vadina, dievai ir karaliai atrodo. Kažkas taip panašaus, neprisimenu. Aš nežiūriu tokių, man įdomu vienas kitas epizodas, pažiūrėti bent jau įvertinti, bet vat, tas perėjimas per jūrą, jo ten tikroviškiau parodyta, bet irgi ten jau interpretacijų pridėta. Tai yra ir faraonas ten atsiranda kažkodėl, ir Mozė kažkodėl tai sugrįžta keista ten, nu vienu žodžiu. Filmai yra filmai, reikia skaityti Bibliją vis dėlto. Filmai jie dažnai suklaidina. Jo, aš tai matai, aš irgi nežiūriu, bet čia tik dėl to paminėjau, kad ateina draugai, jie žino, kad tu skaitai Bibliją, tu domiesi, kaip minimum vis laik prie maisto kartu pasimeldžiam su tais draugais, nors jie nelinkė to daryti. Bet ir staiga jie jaučiasi irgi prisilietę prie Biblijos, kai pasižiūri kažkokį hollywoodinį filmą. O tai aš manau, kad padaro daug daugiau žalos negu naudos iš tiesų. Amen, teisingai. Nes... Teisingai, paskaičius raštą, pasižiūrėti ir palyginti. Na tai, jeigu teko, aš kažkada tai labai mėgau knygas skaityti ir man būdavo visada įdomu pasižiūrėti knygos ekranizaciją. Tai yra filmą pasižiūrėti. Ir žiauriai nusivildavau visada. Jeigu žiūrėdavau filmą neskaitęs tos knygos, jo, lyg tai įdomu, bet po knygos filmas visada būdavo tokia labai negerą palikdavo nuosėdą tokia. Na, iškraipė viską, ten sutrumpino, to neatskleidė, neparodė, o šitą čia savo kažką pridėjo, vienu žodžiu, visą tai dažniausiai palieka tokį negerą įspūdį. Originalas yra svarbu, originalas. Jo, todėl būtent apie Dievą reikia remtis neišmatytų filmų, skaitytų vadovėlių, o tiesiai skaitant iš Biblijos. Amen. Teisingai. Išėjimo 17 skyrius nuo 7 iki 13 eilutės. Čia mes sulyginsim šitą su Jozuė 6 skyrium. Nuo 7 iki 13, ar ne? Jo, 17 skyrius. Jis pavadino tą vietą Masą ir Meribą dėl to, kad izraelitai barėsi ir mėgino viešpatį sakydami, ar yra viešpats tarp mūsų ar ne. Tada žygiavo Amalekas ir kovojo su Izraeliu prie Refidimų. Mozė tarė Jozui, parink mums vyrų, išeik ir kovok su Amaleku, rytoj aš atsistosiu ant kalvos su Dievo lazda rankoje. Jozė padarė, kaip Mozė jam liepė ir kovojo su Amaleku. O Mozė, Aronas ir Hūras tuo tarpu palypėjo ant kalvos.
Kai Mozė laikydavo iškeltą ranką, Izraelis imdavo viršų, o kai tik ranką nuleisdavo, viršų imdavo Amalekas. Mozės rankos taip pailso, kad jiedu paėmė akmenį, padėjo prie Mozės ir jis ant jo atsisėdo. Aaronas ir Hūras parėmė jo iškeltas rankas, vienas iš vieno šono, kitas iš kito. Taip jo rankos liko tvirtos iki pats saulėlydžio. Jozuė nugalėjo Amaleką ir jo tautą kalaviju. Ir Jozuės 6 skyrius, 15-20 eilutės. 7 dieną jie atsikėlė auštant ir apėjo aplink miestą tokia pat tvarka 7 kartus. 7 kartą kunigams pučiant ragus, Jozuė įsakė žmonėms: sušukite, viešpats atidavė jums miestą. Miestas ir visa, kas jame, bus skirta viešpačiui sunaikinti. Tik ištvirkėlė Rahaba ir visi jos namuose telieka gyvi, nes ji slėpė mūsų siųstus pasiuntinius. Nelieskite sunaikinti skirtų daiktų, kad patys nebūtumėte skirti sunaikinti. Paimdami bet ką iš to, kas skirta sunaikinti, padarysite Izraelio stovyklą sunaikinti skirtų daiktų, užtrauksite jai nelaimę. Visas sidabras ir auksas, daiktai iš vario ir geležies yra šventi viešpačiui. Jie bus padėti į viešpaties iždą. Taigi žmonės sušuko ragams sugaudus. Vos išgirdę ragų gausmą, žmonės sušuko galingų šauksmu ir siena nugriuvo. Žmonės veržėsi į miestą, kiekvienas tiesiai iš savo vietos ir užėmė jį. Kas čia per stebuklai? Štai paklausiu aš tau. Čia klausimas, aišku, apie panašumus ir skirtumus, bet abudu labai tokie, kaip sakyt, specifiniai. Kodėl iškėlus lazdą laimi, nuleidus pralaimi? Kodėl čia trimituoti, vaikščiot ratais kvadratais, žinai? Ta prasme... Taip, iš tikrųjų, čia du variantai parodyti, reiškia, kaip viešpats kovoja už savo tautą. Tik tai skirtingai, vis dėlto pirmam atvejį, reiškia, kada jie su Amaleku kovoja, vis dėlto jie turi kovoti savo ginklu ir tik tai Mozės malda iškelta ranka, tai simbolizuoja maldą, būtent tai yra prašymą Mozės, kad Dievas įsikištų. Tai va ta malda palaiko jų jėgas ir kai tik ranka nusileidžia, viskas, kitaip sakant, kada jie suabejojo Dievo, ar viešpats tarp mūsų ar ne, čia abejonė jų išreikšta. Ir kai Dievas, reiškia, išgirsta tokią abejonę, jis sako, gerai, aš jums leisiu įsitikinti. Ir va tam mūšyje jie akivaizdžiai mato, malda iškelta ranka, pergalė. Tik tai nusileidžia rankos, jie pradeda pralaimėti. Tai jie turėjo galimybę daugiau įsitikinti ir daugiau nebeabejoti. Jozuės atveju visiškai kitas variantas. Tai yra, jie visiškai pasitikė. Įsivaizduok, 7 dienas jie kantriai eina, tai tarsi išbandymas, ar ne? Galėjau 1 dieną apeiti ir viskas ir nugriauti. Bet jie 7 dienas eina, tai yra 6 dienas eina, po 1 kartą ir grįžta į stovyklą. Ir niekas neįvyksta. Tai yra nieko nevyksta. O čia Dievas tarsi išbando jų tikėjimą, o galų gale 7 kartą, 7 dieną, jie eina 7 kartus ir tik tai 7 kartą viskas įvyksta. Jeigu prisiminsi Elijo maldą, prisimeni, kiek jis kartų meldėsi, kad būtų lietus jau po Karmelio kalno įvykių, reiškia, jis meldžiasi, žiūri ir galų gale, pasirodo debesėlis. Tai yra irgi Dievas tarsi palieka vietos abejonėms, ar tu išlaikysi savo tikėjimą, o po to įvykdo savo pažadą. Vis dėlto šitas ugdymas tikinčių žmonių, reiškia, ugdymas yra pagrindinis jo tikslas, nes jis žino, kad bus didesnių pagundų ir didesnių išbandymų. Dėl to kiekvieną kartą jis panaudoja tą situaciją, kad ugdytų tikėjimą, tikinčio žmogaus tikėjimą,
kad jis išlaikytų ir sunkesnius išbandymus. Tai yra, kurie laukia ateityje, kaip ir Jėzus sakė, šėtonas reikalauja, kad persijotų jūs kaip grūdus, tai yra, jisai nori jūs persijoti kaip grūdus. Čia, Kiekvieną. žinai, kaip tas momentas, kur irgi sakė, nu, buvo toksai komentaras, kad kai Nojus užsidarė laive, ar ne, buvo periodas, 2 savaitės, ar ne, iki lietaus, Savaitę, kažkas taip. savaitę. Tai va, kažkas tokio. Ir ten kažkas bandė, kaip sakyt, tiesiog paaštrintą situaciją. Štai jie užsidarė, ten iš jų šaipėsi, jie tenai buvo patyčio, žinai. Bet man tai iš karto tokia mintis palauk. Ne jie užsidarė duris. Dievas užtrenkė duris. Ta prasme, tau klausimų nebekyla. Viskas, tu sėdi saugiai ir tau visiškai nesvarbu, kas ten tyčiojas, nesityčioja. Tu iš širdį net neimi tokių dalykų. Tu 120 metų statėjai ir tau pats Dievas uždarė duris. Viskas, sėdi ramiai. Ta prasme, manau, kad komentaras, kad jie tenai sėdėjo susigūžę, kol ten visi iš jų tyčiojas, manau, yra ne vietoj, žinai. Nu, jiem jau nebebuvo. Žinai, kai tau Dievas uždaro duris, tau nebelieka abejonių. Tiesiog sėdi ramiai ir lauki. Bet kitose situacijose, jo, nu kaip pas mus gyvenime, ar ne, ir tu nežinai, ir tau lieka abejonių, ir tu nežinai, ar Dievas padės. O Dievas turi polinkį, bent jau mano gyvenime, padėti paskutinę sekundę. Jo, tokį polinkį jisai turi visada. Ne tai, kad paskutinę sekundę, o, nu, galbūt paskutinę sekundę, bet paskutinę tavo tikėjimo sekundę. Ne, nu lieka kaip, viena. Supranti, kaip tavo, jeigu treniruotėje, ar ne, jeigu tu nori, kad augtų raumenys, reikia paskutinę pastangą dėti, reiškia ten, sakysim, kelt svorį kažkokį, tai didžiausią, kokį tik gali, arba jeigu 10 kartų reikia pakelt, nu pakelk dar 11, kurį vos pajėgi, tada raumenys tavo auga. Lygiai tas pats ir su tikėjimu. Jeigu tau padėti 2-3 sekundę, reiškia, tai, nu, neauks tiesiog. Nu, tu džiaugsiesi, kad va, Dievas su tavim, bet tavo tikėjimas tai neauks. O kada jau mūsų tikėjimas, kaip sakoma, prieina ribą tą tokią, jau žinai, viskas, jau toliau nebegaliu. Dievas sako, gerai, va dabar. Ir jisai duoda, reiškia, va tą, ištiesia savo ranką, ar ne, ir tu pamatai jo veikimą. Ir jau kitą kartą, va tie prisiminimai po to apie Dievo įsikišimą, apie jo kovas mano gyvenime, tai iš tikrųjų jie padeda po to, labai padeda. Išlaikyti labai ilgai. Jo, čia kaip ir tas sako, labiausiai kūnas irgi tvarkosi sportuojant tada, kai sportuoji nenorėdamas. Čia ko gero irgi visas situacijas atsimeni labiausiai, kai darai kažko nenorėdamas, bet žinai, kad reikia. Tiesiog reikia. Taip, nes sportuoja ir tavo valia. Tuo metu sportuoja ir tavo valia, ne tik tai tavo kūnas. O čia tas nuostabus iš tikrųjų dalykas, nes mūsų valia dažnai ir mūsų tikėjimas be abejo. Iš tos pastarosios istorijos, žinai, kaip tos sienos nugriuvo, mes matom, kad vėlgi čia yra tas variantas, kur jeigu tu suplanuosi 5 variantus, Dievas padarys 6. Kad, kaip sakyt, čia tas Dievo special, žinai. Nu, suplanuok 10, bus 11. Toksai, kad tau nekiltų klausimų, kad, nu, čia ne tavo, žinai. Taip. Ne viens iš tavo išgalvotų variantų. Jo, Dievas paklausė mano patarimo ir jis, reiškia, padarė taip. Aš jam patariau maldoje. Jo, čia nieks nedalyvavo, niekas nebuvo jo patarėjas, vienu žodžiu. Taip, ir jeigu prisimeni, va, dar buvo čia duota tokia viena citata iš 2 Karalių knygos 6 skyriaus, ten, kur va, tas Eliziejus ir Gehazio patyrimas, kai Eliziejui atėjo suimti kariuomenė Aramo karaliaus, reiškia, kariuomenė atėjo suimti ir va, tas Gehazis, reiškia, išsigandęs, nu, šakės mums ten apsupo armiją, nu, ir Eliziejus paprašė, kad Dievas parodytų jam, vertų jo akis, prisimenė, ir jisai pamatė va tuos ugningus vežimus, reiškia, ir va tą viešpaties kariuomenę supančią, tai yra, kurios mes nematom.
Tai yra kažkuria prasme, bet kokioj kovoj mums reikėtų iš tikrųjų atvertas tikėjimo akis ir apsidairyti, kad už mūsų stovi galinga armija ir jie pasiruošę kovoti. Mums tai reikia tik pasitikėjimo. Iš mūsų reikia tik pasitikėjimo ir paklusnumo. Kaip tu į tą, kaip tu į tą nuomonę, kad mes per daug stengiamės nugalėti nuodėmę, kurios mes iš vis nei galim nugalėti, nei mūsų jurisdikcijai su jie kariauti. Tai Taip. va čia nuoroda labiau į tavo dangiškąją kovą, žinai, kurios mes negalime laimėti ir už kurią Dievas kovoja ir jisai viską kontroliuoja tame. Taip, aš visada prisimenu Dievo pokalbį su Jobu, jeigu prisimeni, ten pabaigoje Dievas jam aiškina apie Leviataną ir paaiškina, koks jis nenugalimas ir kaip jį neįmanoma nugalėti. Ir sako, jeigu nors kartą pabandysi, daugiau nebandysi. Tai yra, jis aiškiai pristato tą už to Leviatano, nes Leviatanas ne vienoje vietoje ten po to ir pas Izaiją minimas kaip būtent tas jūrų pabaisa arba tas Libinas ir velnės ir šėtonas. Tai yra tas piktasis jo vienas iš tokių simbolių. Ir Dievas Jobui leidžia suprast, kad sako, tu kovoji ne su tuo, tu ne tą kovą kovoji. Tai yra, mes turim puikiai suprast, kad mūsų tikslas tikėjimo kova, mūsų kova tikėjimo, kad išlaikyti tikėjimą viešpačiu, kad jis kovoja mūsų kovas. Tai yra svarbiausias dalykas. Ir tada ir kova su nuodėme, jau su pagunda, su savo pagunda, ji tampa kitokia, ji visiškai kitą atspalvį įgyja. Tai yra daugiau jau panašėjimo į Kristų, reiškia, procesas. Ir taip, tą Leviataną visada mums reikėtų prisiminti. Žiūrėk, dar toksai momentas, žinai, atsimeni, kai jie išsigandinėjo į Kanano žemę, o paskui, kai Mozė sakė, neisit, jie išėjo. Taip. Ėjo kariauti, ten apie 200 000, ne, ten kur žuvo. Taip, ten vienas iš tų pavyzdžių, taip. Jo, bet koks yra įdomus momentas. Žiūrėk, kai jie dabar ėjo žvalgytis miestą, jiemgi pasakė, kad mes ten visi bijojom ir drebėjom jūsų tautos, kuri nugalėjo Egiptą, išėjo per Egiptą, jūrą perėjo, ar ne? Taip. Ir atrodo, visi bijojo ir drebėjo. Šičia galiausiai, kai jie atėjo kariauti, kažkaip tai be Dievo. Staiga jų niekas nebebijojo. Atsimeni, kaip šitą irgi kur priėmė tos žvalgus, ar ne, kaip pasakė. Tai yra toksai momentas, kad net elementarios kovos nebegali kovoti, jeigu Dievo nėra. Net ir tos, kurią gali nugalėti. Amen. Ir čia, žinai, tu gerai tą pavyzdį parinkai, nes čia pavyzdys dar vienas, kad izraelitų netikėjimas pražudė daugybę Kanano gyventojų. Nes tuo metu, kai jie pirmą kartą galėjo įeiti, kada tie 12 žvalgų buvo, reiškia, ir kada jie galėjo įeiti, Dievas ten pažadėjo išvaryti kananiečius, reiškia, širšėmis ir taip toliau, vienu žodžiu, ir jie užimtų jų vietą. Tai yra, daugybė kananiečių galėjo tuo metu išsigelbėti. Ir jie visi būtų pamatę Dievo jėgą ir būtų turėję galimybę atsiversti, tai yra prisijungti prie izraelitų. Nes Izraelis tai nėra, kaip čia pasakyti, etninė grupė kažkokia, ar ne, tai yra kraujo, reiškia, tauta. Tai yra tikėjimo tauta, nes prie jos jungiasi iš kitų tautų ir buvo numatyta Mozės įstatymuose, reiškia, visi tie principai, reiškia, kaip ateivis gali tapti izraelitu, tapti vietiniu. Tai yra, jie turėjo tokią galimybę. Dar anksčiau, jeigu prisiminsi Abraomo laikais, ne Abraomo, atsiprašau, Jokūbo laikais, Sichemą. Sichemas irgi buvo suklupimo akmuo. Prisimeni, kaip, reiškia, Jokūbo sūnus Simeonas ir Levis su tarnais išžudė, reiškia, Sichemo vyrus. Nors jie apsipjaustė, jie sutiko su tuo, kad jie prisijungs prie Dievo tautos, tai yra prie Jokūbo, susijungs jų giminės, reiškia, ir jie bus viena tauta. Tai yra, jie sutiko visiškai ir su ta sąlyga, kad reikia apsipjaustyti, bet jie klastingai juos išžudė.
Tai yra daug, yra tokių laiptelių, kur aiškiai matosi, kad mūsų netikėjimas, mūsų va, tas nepadarytas tikėjimo žingsnis sukuria precedentą ir po to jau po 40 metų, kaip tu minėjai, jau kada jie atėjo, jiem reikėjo jau kovot kalaviju. Jiem reikėjo, nes jau Kanano žmonės buvo suįžūlėję, jie vieną kartą jau nugalėjo izraelitus ir galvojo, kad ir šį kartą pavyks. Tai yra, jie jau suįžūlėjo, kitaip sakant, ar ne, ir va, tas užsikietino ir tik tai nedaugelis, va, kaip Rahaba, patikėjo ir prieimė. Taip, kad kiekvienas mūsų netikėjimas ir Dievo planas B ir C, tai yra, kada jisai, reiškia, negalėjo įvykdyti savo plano pagal A principą, ar ne, tai yra tą pirmąjį planą, reiškia, daro situaciją sudėtingesnę ir mūsų kovą daro sunkesnę. Tai yra, Dievas vis daugiau nori, kad mes įsitikintumėm, kad jis kovos už mus, tačiau viskas turi pasiekmes. Deja, jos būna neigiamos. Visos netikėjimo pasiekmės yra neigiamos. Čia kaip ir mes, mūsų veiksmai atrodo, kad čia tik tai mūsų įtakoja, bet iš tiesų nei mes matom, dažniausiai net nesuvokiam, kiek mes vienur ar kitur darom įtakos kitiems. Amen, būtent. Nebūtinai momentinis, bet gali būti ilgametis ir trumpalaikis efektas ilgalaikis. Taip, kur aš čia parašyta, kad jūs tapot reginiu, reiškia visai kūrinyje, ar ne, arba, sakysim, visa kūrinyje laukia, kada apsireikš Dievo vaikai, arba tokie išsireiškimai Jėzaus paties, kad jūs esat šviesa ir šviesos niekas neslepia po lovo, o stato, reiškia, į matomą vietą, tai mes turim suprasti, kad mes norim to ar nenorim, bet darom įtaką. Pavadinę save tikinčiais Dievo vaikais, Jėzaus mokiniais, mes iš karto pradedam daryti įtaką, bet ta įtaka gali būti ne tik gera, bet ir bloga. Jo, taip, kad turi turėti omeny, kad asmeniškai nesi izoliuotas ir negali sakyti, mano gyvenimas, mano reikalas. Amen. Tu įtakuoji vis dėlto. Jūs nepriklausote savo, ar ne, kaip Paulius sako, tai yra viskas. Mes nebepriklausom, jeigu pavadinam save Dievo vaikais, pavadinom save tikinčiais, vadinasi, mes pasitikim mūsų viešpačiu, mūsų galybių vadu, ar ne, kariuomenės vadu. Tai yra, mes einam paskui jį ir pasitikim juo. Čia jau jokių savarankiškų veiksmų ir tokių, aš pats savo priklausau, būt negali tiesiog. Jo, ir žinai, dar toksai momentas su to miesto paėmimu. Realiai, tu turi dalyvauti kažkokiam tai procese, kuris tau gali atrodyti visiškai kvailas ir nesuvokiamas pagal tavo supratimą. Taip. Supranti, tarkim, beprasmiškas netgi, ar ne? Jo, Dievas nurodo kažką, ką tu turi daryti, kad ir kojų plovimas, darykite man tai atminti, ar ne? Atrodo, koks čia skirtumas jau šiais laikais, mes čia visi švarus, nieks nieko, žinai. Bet pavyzdžiui, šitas, reikia apeiti miestą. Nu čia dabar. Tai jeigu mes nedarysim, kaip mes laimėsim be šūvio, žinai. Ir štai yra pavyzdys akivaizdus, kaip Dievas kovoja, kaip sakyt, jūsų kovas, bet savo principais. Kažkoks tikėjimo momentas, žinai, kur jeigu Dievas pasakė, reiškia taip ir turi būti padaryta. Ir tai į gerą, žinai. Parodykit savo tikėjimą ir pasitikėjimą. Jo, ir nenueiti filosofijas, realu, nerealu, žinai, ta prasme, va čia Dievas sąžiningas, čia Dievas nesąžiningas, žinai, o tu remiesi kuom, žinai. Nematuokim Dievą savo jėgomis, ar ne? Jo, savo jėgomis arba žmogiškų supratimų, žinai. Jo. Nu, tai gerai, reziumuokite, prašau, šiandienos mūsų tyrinėjimą apie kovą ir Dievo galiūną. Taip, iš tikrųjų, šį pamokėlį mes jau savotiškai reziumavom, ar ne, kad vyksta didžioji kova tarp Kristaus ir Šėtono. Ir jeigu Dievas mus įjungia į tą kovą, tai mūsų tikslas yra paklusti jam. Svarbiausias dalykas, mūsų kova yra tikėjimo kova, pasitikėti galybių viešpačiu. Ačiū tau, Vytautai. Ačiū ir tau. Ačiū žiūrovai klausytojai, kad buvote kartu. Dievo palaimos ir artumo jums. Su Dievu.